Ir abu ieškoti išvyko, pulkaunyko baravyko, to narstuolio grybų vado. Paukšta pušim jį rado, pralemeno vilkas gailiai, nusišėrė mūsų kailiai ir pilvai visai sunykę. Ponas grybė pulkaunykę, atgabensim šilkos karą, atidėkit prašom karą, neatsakė baravykas, miško grybų pulkaunykas. Jau pulkus antai rikiuoju, pasiduokite geruoju, o palėpė vyra giria, taip teisingai mano vyre. Mes kariaujam už teisybę, marš į mūšį mano grybė. Eik priim karių paradą, grybai šaukia savo vadą. Ir išėjo baravykas, miško grybų pulkaunykas, ant šaknies pasilypėjo ir karius skaičiuot pradėjo. O kad skaičiaus nepamirštų, tai skaičiavo juos ant pirštų. Vienas šleivas, du kreivi, keturi pusiau gyvi, penktas mažas ir kuprotas, o šeštam įlūžęs kotas, septyni visai seni, kokia armija šauni. Besakstydamas sermėga, iš namų kelmutis bėga, bet prie jo žmona prikibo. Neišleisiu, sako grybo, uimėdėlė kaip jaunikį, atlydėjo raudonikį. Kai visi išsirikiavo, pailiu išsiskaičiavo, ėmė gaust kovos trimitai. Tirarira, titai ritai, vėjas vėliavas tik taršo, skrenda aidas grybų maršo, o ant kupsto grybų žvalgas į visas pusės tik žvalgos. Jis ūmai kad šoko bėgti, o pribėgęs ėmė rėkti. Grybai, slėpkitės greičiau, aš grybautojus mačiau, kas duobelę prasikapstė, kas po lapais išsislapstė, kas po krūmais susiraitė, lepšį priglaudė eglaitė, o palėpė kad įtūžo ir per pusį iš baimės lūžo. Į aikštelę tuo laiku atlėkė būrys vaikų. Jie palėpę apžiūrėjo ir į šalį pametėjo ir pasakė mokiniai, sukirmijusi seniai. Palingavo galvas pušis, štai kaip baigės grybų mūšis.